lietuvių, na, jisai nu lietuvių namų kapela Šalna. Spalio 7 dieną jau 15 kartą Seinų lietuvių namuose skambėjo kapelų muzika Dainos juokas. Šį kartą mūsų krašto kolektyvų pasirodymus praturtino nuostabiausios kapelos iš Šeduvos, Radviliškio ir Kretingos. Žiūrovų gausa, kaip paprastai, džiaugiasi žemaičių, aukštaičių, dzūkų šneka bei dainomis. Tarp kapelų sukiojasi smuklės savininkas Žydelis Maušukas, tai yra Eugenijus Kaminskas, žavėjęs gebėjimu bendrauti su žiūrovais, bei jo draugė, kaimo moterėlė Magdutė, Cilė Grizevičienė, kurie pristatydavo kolektyvus. Scenarių kūrė režisierė Rasa Pakutkaitė su mama, o gražią dekoraciją Birutė Roglienė su Pakutkais. Renginį organizavo Lietuvių namų kultūros renginių vadovė Dalia Astrauskienė. Rėmėjai – Lenkijos vidaus reikalų ir administracijos ministerija bei Lietuvos tautinių mažumų departamentas. Vyko vaišės pabendravimas su daina ir muzika. Pristatyta karpinių paroda, kuri veiks Lietuvių namuose dar visą mėnesį. Kas norėjo ir dalyvavo kapelų šventėje, dvasiškai praturtėjo, palisėjo nuo rytės orų, nuolatinio lietaus. Ačiū organizatoriai ir Lietuvių namų vadovams. Dėkui žiūrovams už palaikymą, gausius plojimus.